Nu, kai išsakiau iš karto po rungtynių, šiandien tikrai buvo tikėjusi tokių rungtynių, nes, sakau, įvedinėjom, Lekontį matė tris rungtynės nežaidė, Edvinas buvo susirgęs, tai mes tikrai palyginus jie daug žaidė ir manau tikrai sunku buvo, nes nu, mes žaidėm galima skaičiuoti šešiese, septyniese vienokį krepšinį, o čia atsiradus Lekontį mes truputį vis tiek kitokį turim žaisti. Tai manau tie dalykai tokį pasijautė, bet nu, visumoje tai... Man labai malonu, kad mes vis dėlto, kaip bebūtų, tą galą sugebam ne pirmas rungtynės sužaist gerai. Su Juventusu buvo labai karšta, išlipom, čia irgi jau lipom ant kulnų. Tai esmė, Klaipėdų į galą sužaidėm, tai tokios pergalės yra tikrai labai fainos. Negu pergalė, aišku, pergalė, bet kai 20 taškų laimi toks atsipalaidavęs, o čia tikrai visos rungtynės įtemptos, visos rungtynės emocijose, tai... Tikrai, ačiū vyrams, ne pirmą kartą sakau ir aš manau, ne paskutinį sakysiu dar šitą sezoną. Tikrai šaunuoliai, panaikinus ten tokius mažiukus dalykus, truputį biškį idėjus daugiau reikia. Į ateitį, jeigu norit, kad būtų geriau, reikia, nereikia. Ir kiek šansų tikėtis, kad Palacios gali būti bent panašių į tą Neptūno ryto laikų Palacios, atbūdamas 37, nes pagal šiandien pasirodymą atrodo, kad ne, nu, gali. Šiandien tai jo pasirodymas iš vis, aš manau, kosminis, bet jis dabar žaidė gal tik tai vienas rungtynės, jam čia nenusisekė mat su Klaipėda gal, bet jis visas ir taip žaidė, tikrai jis gerai žaidžia, po tos traumos jis atėjo tikrai gerai žaidžia. Sakau, aš jam visą laiką, man net keista, jam tiek metų yra, aš jį stabdau rungtynės. Jūs pažiūrėkit, kokiais momentais, kas pas mumi į priekį bėga su kamoliu, su driblingu. Ketvirtas, penktas numeriai, traukia su kamoliais. Esmė, aš jam sakau, tu pailsėk, sakau, gauni perdavimą, laisvas, matyt, kiek judesių, kiek tos energijos. Aš viską suprantu taškai, 14 kamolių, 18 kamolių praeitas ten, kažkada buvo, nežinau, su kuo mes čia žaidėm, 18 kamolių. Tai esmė, kad, nu, aš sakau, palyginus, kai mes su fizinio pasirengimo treneriu jis atvažiavo, darėm visokius ten pratimus, ten testus, nu, tai mes šnekėdom, sakydom, lemba treneri, reikit, sako, pašokt, gal panašiai, nu, tikrai, jis taip, o aš manau, dabar tas, tą laiką, kai jis traumą turėjo, jis labai dirbo, ir aš manau, tas visos, kaip sakant, tos kūno jo vietos, kur buvo silpnesnės, pasidarė stipresnės. Dėl ketvirtos vietos pasidarė labai realu pasikapoti ir dabar šitoj stadijoje manau, kad netgi kažkas jūs ir favoritais pavadintų tą ketvirtą vietą užimti. Kiek tai svarbu ir kiek tai netikėta, atsižvelgiant tai, kaip šį sezoną atrodė, kad tai yra praktiškai neįmanoma vienu metu, kaip birėjot, traumas, ne, nu, tai prastas žaidimas. Esmė yra, sakau, labai toks sezonas, aš sakau, tie metai, kai tas COVID-as, kai visi tie dalykai, tokie, va, sakau, tie peršalimai, lygos, aš pirmą kartą gyvenime tokio situacijoje, kad per visą sezoną žaidėjai, va taip keičiasi, va taip, 2, 3, 1, 2, aš jau vakar galvojau, Kozys atėjo, tai vakare atėjo ir tai, bet sakau, bet lyginant, mes pradėjom labai gerai, visi žino tą istoriją, tos trys žmonės iškritę buvo ir mes visi tikėjomės, kad jie atsigaus kokia ir Palacios, ir Šaulys, ir Lekontė atsigaus ant langų. Ir mes turėsim kokią savaitę pasiruošti su Šiauliais namie, su Klaipėda namie, su išvyko į Suzukiją. Ir mes į vienus vartus pralošėm gruodžio mėnesį. Nu, į vienus vartus. Tai, sakau, tas čempionatas toks nenusakomas. Aš tik galiu pasakyti, vyrai tikrai gerai žaidžia. Tikrai neblogai. Išmetus tuos tokius momentus, kai mes sustojom, sakau, tas kamuolys gal nuo nuovargių pradeda nevaižot, bet pirmą pusė tai buvo nuostabi. Aišku, galiu pagirti ir Pasvalį, palyginus, aš manau, jeigu jie tai būtų žaidę, jie tikrai dabar nebūtų turėję 5 pergalės. Nes tikrai ir po krepšiais turi ir individualiai tikrai užsieniečiai daro žaidimą, tai sakau, ta komanda jau nėra tokia, kad, kaip sakytum, kad į paskutinį ar prieš paskutinį. Ir pabaigai aš turiu jums tokį netikėtą klausimą. Tu supratau. Kas jums pasufleravo ar jūs pats sugalvojate? Vaclovas iš Šilainių užduoda klausimą.
Aš jumis kalbėjau LKL, kai jūs dar treniravot prienų spaudos konferencijose ir jos dažniausiai būdavo jau labai liūdnos, atrodydavot pavargęs. Šį sezoną, kai mes kalbam spaudos konferencijose, jūs vėl atrodot pailsėjęs, besimėgaujantis krepšiniu ir viskas vėl tarsi yra gerai. Sugražino jums Jonavos Cibet meilė krepšiniu, meilė šitam darbui, nes taip atrodo. Ir Cibet, ir aš manau, sugražino tą meilę pagrindė žaidėjai. O, šokėja. Irgi sugražino. Visi sugražino. Esmė, jeigu komandoje viskas gerai, visi santykiai, jokių piktumų, mes jokių, kai pralošinėjom, aš visiems sakydavau, vyrai, komanda išsibando ir, nu, egzaminą turi tada, kokia jį, kai jį pralaimė. Va tada reikia, ir mes tikrai išlaikėm. Išlaikėm tą egzaminą du kartus gruodžio mėnesį ir kovo pradžioj. Tai, atsakant konkrečiai tau klausimą, aš manau, visa organizacija, Cibet, kaip sakant, rėmėjai, savivaldybė, kurie davė pinigų, bet didžiausias ačiū už tą sugražinimą, kai tu sakai. Aš gal tik atrodo, bet aš tikrai jaučiuosi kartais pargęs, bet nu, man nesinori to rodyti net. Tai ačiū tikrai žaidėjom už tą, kaip sakant, tą tokį kaifą šių metų, kaip jis besibaigtų tas čempionatas, niekada aš ant šitų vyrukų, kurie žaidžia šiais metais, nieko blogo nepasakysiu. Rungtynių metu galiu, bet po rungtynių ne. Reikia pasveikinti Cibet komandą. Tikrai geros rungtynės tiek mano žaidėjom, tiek žiūrovom turbūt. Pralaimėjimo priežastis buvo situacijų, kur šovėm savo į koją. Atrodo, kad tokiose situacijose jau šitam lygį LKL mes negalim tokių klaidų daryti, kaip prametimai iš pokrepšio lemiamo momento, ar prametimai baudų, arba neįjimas į derinių. Tai daug situacijų, kur mes šiandien šovėm į galvą, norėdami išlaikyti lygų rezultatą ir truputį patampyti nervus, Cibet turėjom šiandien atlikti geresnį darbą. Sprendžiant iš rungtynių pradžios, kur pirmam kelinį praleido 31 tašką, susidarė įspūdis, kad krepšininkus motyvuoti žaisti aukštam lygiai yra vis sunkiau, kai turnyro lentelė tarsi rodo, kad kova dėl atkrintamų yra jau labai miglota. Aš labai tikiuosi, kad mano krepšininkai tą lentelę nežiūri. Ir aš jiem neleidžiu žiūrėti. Žiūrim į sekančias rungtynės, ruošiamės prieš kiekvieną komandą, prieš kiekvieną žaidėją. Šiandien planas tikrai pakankamai gerai veikia. Mes jį turėjom kokybiškiau išpildyti ir, manau, būtume grįžę šiandien su pergalė. Kaip pajausti, kada skučą reikia sodinti ant suolo, kada jau pareina techninė pražanga? Toks susidarė įspūdis, kad vienoje vietoje pražepsojo tą jau reikalingą momentą jį atvėsinti. Čia yra man dar viena patirtis kaip treneriui. Yra tokių charakterių, mes daug su juo kalbamės, rodom, žiūrim situacijas, bet jisai jau tokių metų nebeturėtų tokias klaidas daryti. Randy Culpepperio žaidimas paskutiniam atakom, skubotas metimas, vėliau klaida. Ar tai yra išdava, kodėl šitą žaidėją žaidžia Pasvaly šitoj karjeros stadijoje, kur atrodytų buvusi Europos taurės žvaigždė, žaidęs Eurolygoje, bet dabar tokie sprendimai nesignalizuoja apie kažkokį labai aukšto lygio krepšinio IQ? Supraskim, kad jisai 3 metai atgal turėjo labai sunkią traumą. Ir po tokios traumos rimti klubai jau neberizikuoja į tokį krepšininką. Čia vat, mes galim atsivežti Pasvalys, surizikuodami. Tai be abejo ir jisai turi tą instinktą, žudiko jausmą vis dar turi, bet vis tiek metai daro savo. Paulius Petrilevičiaus, kokia situacija prisijungs prie komandos? Šiandien vakar padarė pakartotinį tyrimą, laukiam daktarų išvados. Ar jam baigėsi sezonas, ar jis dar grįžt šį sezoną? Mačiau ir Ginas Mulevičius kartu su komanda, gal prisijungs dar? Jisai jau su mumis treniruojasi, mums trūksta žaidėjus, jisai panevežėtis, perspektyvus krepšininkas su dideliu noru mums padeda treniruotis.